Labas rytas, 9 diena. Naktį visą prakosėjau. Sloga. Arba nosis. Pamėgau gerai, mažiau valandų nei tikėjaus. Veidas rytinis, kaip visada. Čia va, reiks eiti pusryčių. Arbatas išgert, kiek man daugiau, kol dar neišvyju šitą kempingą. Linkėjom iš palapinės. Dar blogelį kelią. Žodžio. Kelią kitą pagelį. Arbatas nusipirkau, išgėriau jau labai daug padelio. Tai va, haram reiks jau už pusantį išvažiuoti. Reiks susirinkti palapinę. Nėra šilta, šiek tiek vėjuota. Tokie vaizdai. Smagu šiaip kempingas. Tai va, susirinkau dabar palapinę. Šiandien važiuosim šiaurę. Palei, kaip ir pakrantę, palei kalnus. Turėtų būti gražus vaizdai. Tiesiog iki kito miestelio, kuris maždaug yra už 100 km. Tai toks dienos planas, nes turiu artėti link kito objekto, bet jis yra tikrai toliau nei 100 km. Tai va. Tai dar... Tai kažkaip šiandien gausis visą dieną tokia minimo tiesiog. Ir po keliui, ką pamatysim, tą pamatysim. Dabar 4 valanda dienos, tai dabar pradėsiu minti tiesiai į tos kalnus ir ten toliau. Sėdėjau dar kitas kojinas pasitestuot, pasižiūrėt, jau ir termo kelnas po apačio. Važiuojam. Nu va, dabar važiuosiu į šitą miestą, tai tiek ir kilometrų. Žinot, kas puikiai tuneliuose girdisi? Aidas. Mieli. Sekėjai. Ačiū. Link naujų vaizdų. Reikia įkalnės, nes darosi šalta. Nuo kalno. Va, mažesni kalniukai ir už jų jau didesnė susnieguota viršūnė. Aš važiuosiu ten į dešinę, palei kalnus šitus, link šiaurės. Dabar visai gerai minasi. Reik naudotis progą. Kol nei lyja, nei stipraus vėjo nėra. Šalo kojas, reikia antras kojinas susidėti. Dar tik 7, bet jau tamsu. Šiaip mačiau vietos nakvojimui, kai užsidės antras kojinas. Kažkaip šalo kojos. Reikia būtinai užsidėti. Bet nemiego tas kojinės didžiulės. Tų gaila. Pabandysim su dviejom. Visa kita gerai. Visa kita šilta man. Tik kojas kažkaip, gal batai netyja. Dabar
dabar gal bus šilčiau. Kojas atneido, kaimynė. Padai ir šalą. Tai va taip. Bet reik šiltai palaikyti. Kita dar. Šilčiau iš karto. Labai gerai. Gerai. Dabar turėtų būti geriau. Negaliu sau leisti, kad kojos šalta. Negaliu sau leisti apskritai, kad kažkas šalta. Oi. Su vėjeliu šiandien. Dievas atsintė man dovaną. Nėra vėjo dabar kol kas. Nemažą laiką. Pajudinau kojų pirštus, tai sušilo. Bet antras kojinas nepadėjo. Tai va, tai taip įdomiai. Nu, kai judini, tai gerai. Bet taip tai nelabai kaimini kažkaip įdomiai. O pašiltukai tie irgi ne visai veikia. Išbandžiau vieną kartą čionai. Tai žodžiu. Tai kiek čia dabar turim? Iš 50. Dar galima čia pamint, dar yra tikrai atstumai. Iki miestelio 50. Dar yra ką veikti čia man. Kažkoks busiukas. Įlindau į savo irštvą. Žodžiu, numyniau 8.5. Tai to visko parodysiu. Iki. Šiandien buvo paprastesnė diena. Žodžiu.